Siela laukia tik tavęs, o Dieve, labiau kaip sargybiniai laukia rytmečio aušros. Iš gilybės skamba mano šauksmas, Tėve, išgirsk mane ir nenusigręžk dėl nuodėmių. Mano siela laukia tik tavęs, o Dieve, labiau kaip sargybiniai laukia rytmečio aušros. Iš gilybės skamba mano šauksmas, Tėve, išgirsk mane ir nenusigręžk dėl nuodėmių. Lauk Dievo ir būk labai drąsus, lauk Dievo ir Jis sustiprins mus. Lauk Dievo ir būk labai drąsus. Lauk Dievo ir būk labai drąsus. Lauk Dievo ir Jis sustiprins mus. Lauk Dievo ir būk labai drąsus. Lauk Dievo ir būk labai drąsus. Lauk Dievo ir Jis sustiprins mus. Lauk Dievo ir būk labai drąsus. Lauk Dievo ir būk labai drąsus. Lauk Dievo ir Jis sustiprins mus. Lauk Dievo ir būk labai drąsus. Mano siela laukia tik tavęs, o Dieve, labiau kaip sargybiniai laukia rytmečio aušros. Iš gilybės skamba mano šauksmas, Tėve, išgirsk mane ir nenusigręžk dėl nuodėmių. Mano siela laukia tik tavęs, o Dieve, labiau kaip sargybiniai laukia rytmečio aušros. Iš gilybės skamba mano šauksmas, Tėve, išgirsk mane ir nenusigręžk dėl nuodėmių.
gilybės skamba. Mano šauksmas, Tėve, išgirski mane ir nenusigręžk dėl nuodėmių. Garbė Jėzui Kristui, šalom visiems, jau galim po truputį sėsti vietas su kava arbata, jeigu norit. Pradėsim jau šį vakarą, šią dieną, tai gal pradėsiu nuo maldos. Dėkoju tau Viešpatie, kad mus čia surinkai, už visus žmonės, kurie čia atvažiavo, už visus, kurie čia susirinkom. Dėkoju tau Viešpatie už kalbėtoją. Dėkoju tau Viešpatie už tas visas malonės, kurias tu mums lieji ir liesi, už tai, kaip tu veiksi šiandieną. Viešpatie, viską atiduodame į tavo rankas, tau garbė ir šlovė. Amen. Tai va, galit prisėsti, tai labai smagu visus matyti. Gal trumpai, kaip čia mes sugalvojom organizuoti Kretingoje, tai esam bendruomenė Šalom, kurios centras yra Pakutovanuose. Ir rugsėjo mėnesį nusprendėm, kad norėtume pakviesti daugiau žmonių į savo maldos grupeles ir praeiti kelio programą, kartu kelionę pažįstant Viešpatį. Ir buvom nusimatę savo rekolekcijų savaitgalį ir pakvietėm mūsų kalbėtoją Mišelę. Tik kažkaip nenorėjom, kad tik vien mums jinai kalbėtų, norėjom, kad pakviesti dar daugiau žmonių, kad kartu melstis, kartu šlovinti, kartu išgirsti. Tai va, tai pakvietėm ją čia, kad ir viešai pakalbėtų ir nusprendėm Kretingoj, kad ir daugiau žmonių tiltų. Ir šiaip Kretinga mums yra brangus miestas, kadangi čia broliai pranciškonai, brolis Gediminas, kiti broliai. Tai va, ir ačiū Viešpačiui, ačiū broliams pranciškonams, kurie mus priėmė. Ir norėčiau pakviesti šito miesto kleboną Paulių Bytautą, kad keletą žodelių mums ištartų. Taip. Tai garbė Jėzui Kristui visiems. Nuoširdžiai sveikinu geruosius žmonės. Nežinau, kad gerieji žmonės yra Kretingoje, Pakutuvėnuose ir visi, kurie atvažiavo į Pakutuvėnus arba į Kretingą į bažnyčią. Tikrai sveikinu, kur tai mūsų svečiai iš Anglijos, nematau aš čia. Dar, sako, valgo, žinai, tegul pavalgo, tegul pailsi. O jums tikrai linkiu, ko norite. Kad per Adventą tikrai mes gražiai pasiruoštume pasitikti ateinant taip Jėzų pirmą kartą, bet taip pat laukiam ir antrojo ateimo ir tikrai būkim visuomet pasiruošę, savo maldose prisiminkim vieni kitus, vieni kitiems būkim supratingi, atlaidus, gailestingi, dovanokim vieni kitiems, jeigu to paties norim susilaukti ir iš Viešpaties. Amen. Tai atverkim visi širdis, dabar bus šlovinimas, o po šlovinimo išgirsti mūsų kalbėtoją Mišelę. Amen. Tai paruoškim savo širdis, paruoškim savo šventovės, savo kūnus. Prisiminkim, kad esam brangiai atpirkti. Te būna šiandien mūsų kūnai, mūsų širdis. Ta šventosios dvasios šventovė, šventikla. Pakvieskim ją į savo širdis, atverkim savo širdis. Melskime, kad Viešpats
dėtų mus ant savo širdies, ant savo rankos kaip antspaudą, kad priartintų mus dar arčiau prie savęs per savo šventąją dvasią, per atpirkimą Jėzuje Kristuje. Šlovinkim jį kūnų, šlovinkim protų, apsispręsdami valingai stovėti dvasioje, valingai apsisprendę, išpažinkim jį savo viešpatį, kvieskim dvasią į savo širdį. Te viešpatauja šiandien šventoji dvasia, te viešpatauja Ješua karalius, atiduokim jam garbę, stokime ir šlovinkime, tvirtai apsisprendę. Ir dvasia mus ves toliau, jam šlovė ir garbė. Aleliuja. Aleliuja. Džiaugsmingai eikim garbint, džiaugsmingai eikim garbint, džiaugsmingai eikim garbint mus viešpatį. Džiaugsmingai eikim garbint, džiaugsmingai eikim garbint, džiaugsmingai eikim garbint mus viešpatį. Džiaugsmingai eikim garbint, džiaugsmingai eikim garbint, džiaugsmingai eikim garbint mus viešpatį. Gyvojo vandens šaltiniuos, tu nuvalyk mane, viešpatie savąja dvasia, užantspauduok mane, meldžiu. Gyvojo vandens šaltiniuos, gyvojo vandens šaltiniuos, tu nuvalyk mane, viešpatie savąja dvasia, užantspauduok mane, meldžiu. Savo dvasią atsiųsk, savo dvasią atsiųsk, lieki gyvybę, ugnim ir vėju nužengk.
Ateik šventoji dvasia, ateik viešpatie, ateik viešpatie gaidintojau, ateik į šią vietą, ateik į mūsų širdis, ateik šventoji dvasia, mums reikia tavęs daugiau, mes trokštam tavęs daugiau, ateik ir apvalyk mūsų protus, apvalyk mūsų širdis viešpatie, daryk mus įgalius stovėti tiesoje, stovėti prieš tavo veidą, viešpatie, apvalyk, daryk mus švarius, daryk mus įgalius, daryk viešpatie mums šventus viešpatie. Tik tavyje yra mūsų viltis, tik tavyje viešpatie ir iš tavęs. Ateik šventoji dvasia, ateik su vėju, ateik su ugnim, ateik su lietum viešpatie, ateik mums reikia tavęs, ateik viešpatie. Leiks mums patirti šlovę tavo gerumo, leiks mums patirti daugiau brangaus tavo artumo, leisk mums pažinti šlovę tavo gerumo, leisk mums patirti daugiau brangaus tavo artumo, leisk mums pažinti šlovę tavo gerumo, leisk mums patirti daugiau brangaus tavo artumo, leisk mums pažinti šlovę tavo gerumo, leisk mums patirti daugiau brangaus tavo artumo. Laukiame tave šventa dvasia, nuženk į čia, pripildyk vietą šią, tavo šlovės mes laukiam širdyse, Dieve pasilik tavo artume. Laukiame tave šventa dvasia, nuženk į čia, pripildyk vietą šią, tavo šlovės mes laukiam širdyse, Dieve pasilik tavo artume. Laukiame tave šventa dvasia, priženk čia, pripildyk vietą šią, tavo šlovės mes laukiam širdyse, Dieve pasilik tavo artume. Leisk mums pažinti šlovę tavo gerumo, leisk mums patirti daugiau brangaus tavo artumo, leisk mums pažinti šlovę tavo gerumo, leisk mums patirti daugiau brangaus tavo artumo, leisk mums pažinti šlovę tavo gerumo, leisk mums patirti daugiau brangaus tavo artumo, leisk mums pažinti šlovę tavo gerumo, leisk mums patirti daugiau brangaus tavo artumo. Laukiame tave šventa dvasia, nuženk į čia,
būti tavo artume, trokštam patirti tavo perkeičiančią jėgą, trokštam pažinti Viešpatie tavo galybę, trokštam pažinti, jog tu ateini ir keiti, tu keiti žemės veidą, tu keiti mūsų veidą, tu keiti mūsų širdis, tu duodi naujas širdis, tu duodi mums kūninę širdis Viešpatie, kurios jaučia tavo dvasią, kurios jaučia tavo žodį, kurios pažįsta tavo žodį, kurios atsiveria tavo žodžiui ir leidžia būti perkeičiamos. Viešpatie, ateik su savo artumu, su savo šlove, su savaja dvasia, duok mums naują širdį, duok mums naują gyvenimą dvasioje, duok mums naują gyvenimą tiesoje, duok mums naują gyvenimą laisvėje, leisk regėti, kaip keičiasi mūsų gyvenimai, leisk regėti, kaip keičiasi mūsų mąstymas, leisk regėti, kaip keičiasi ir auga mūsų tikėjimas dvasioje Viešpatie. Tau garbė tebūna šitam perkeitime, trokštam regėti dangaus karalystę savo širdyse, trokštam regėti tavo veidą Viešpatie, arti tavo veidą. Švariu vandeniu, kad aš būčiau švarus, apvalyk nuostabų visų, kad tyras būčiau aš, atstatyk, kas sugriauta dėl savo vardo šlovės, atsodink, kas apleista, kad visi gerėtų tavim. Naują širdį, naują dvasią, tu sukurk šiandieną manyje, sudžiūvę kaulai vėl atgis. Naują širdį, naują dvasią, tu sukurk šiandieną manyje, sudžiūvę kaulai vėl atgis. Apšlakstyk švariu vandeniu, kad aš būčiau švarus, apvalyk nuostabų visų, kad tyras būčiau aš, atstatyk, kas sugriauta dėl savo vardo šlovės, atsodink, kas apleista, kad visi gerėtų tavim. Naują širdį, naują dvasią,
akmeninę širdį, pakeisk į kūno širdį, akmeninę širdį tu pakeisk, kad gyvas būčiau. Akmeninę širdį, pakeisk į kūno širdį, akmeninę širdį tu pakeisk, kad gyvas būčiau. Pranašauju šiandien, kad tai, kas buvo mirę, gyvenimui pakyla dėl tavo vardo. Pranašauju šiandien, kad tai, kas buvo mirę, gyvenimui pakyla dėl tavo vardo. Nauja širdį, nauja dvasia, tu sukurk šiandieną manyje, sudžiūvę kaulai vėl atgis. Nauja širdį, nauja dvasia, tu sukurk šiandieną manyje, sudžiūvę kaulai vėl atgis. Nauja širdį, nauja dvasia, tu sukurk šiandieną manyje, sudžiūvę kaulai vėl atgis. Nauja širdį, nauja dvasia, tu sukurk šiandieną manyje, sudžiūvę kaulai vėl atgis. Nauja širdį, nauja dvasia, tu sukurk šiandieną manyje, sudžiūvę kaulai vėl atgis. Didis esi, tu Dieve galybių valdove, aš prieš tave priklausiu, iškelsiu rankas. Didis esi, tu Dieve galybių valdove, aš prieš tave priklausiu, iškelsiu rankas. Tu mano viešpats, tu esi mano uola, nuženk viešpatauki, veski savo dvasią, nes tu mano viešpats, tu esi mano uola, nuženk viešpatauki, veski savo dvasią. Didis esi,
tą vėliavą priekyje mūsų, vesk mus į tą naują metą, naują laiką, į tas naują dieną, į tos jubiliejaus metus, Viešpatie. Mes skelbėm, jog seni metai praėjo, tu duodi naujus metus, Viešpatie. Tai, ką išpranašavo tavo, Viešpatie, pranašai, mes skelbėm, kad tai įvyko, tai vyksta ir tai pildosi. Leisk patirti, Viešpatie, tavo atpirkimo vaisius. Leisk įeiti į tuos naujuosius laikus, Viešpatie, kai kaliniai išvaduojami, Viešpatie, išpirktos visos mūsų skolos, kaina sumokėta, mes laisvi, šabo metai, Viešpatie, per amžius, aleliuja. Amen. Tai pranašo Elijo dienos, vėl Viešpatie žodį girdžiu. Ir tai Dievo tarno Mozės dienos, jis kviečia į atgailą mus. Ir nors tai išbandymų dienos, kur badas, tamsa ir mirtis, mes dykumoje šaukėčiojo balsas, ruoškime kelią Viešpačiui, ateina jis su debesimis, švytintis Kristus, trimitus skambesį, giedokit, nes tai jubiliejus metai, iš Siono kils išgelbėjimas, ateina jis su debesimis, švytintis Kristus, trimitus skambesį, giedokit, nes tai jubiliejus metai, iš Siono kils išgelbėjimas. Ir tai dienos lyg Ezekielio, atgyja vėl kaulai sausi. Taip pat dienos jo tarno Dovydo, kai atstatoma jo šventykla. Tai dienos, kai nuimam derlių, laukai jau boluoja aplink. Ir mes darbininkai jo vynuogyne, mes skelbiame Dievo žodžius, ateina jis su debesimis, švytintis Kristus, trimitus skambesį, giedokit, nes tai jubiliejus metai, iš Siono kils išgelbėjimas, ateina jis su debesimis, švytintis Kristus, trimitus skambesį, giedokit, nes tai jubiliejus metai, iš Siono kils išgelbėjimas. Nėr jokio kito Dievo, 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 nėr jokio kito Dievo. Yra tik vienas Jėzus, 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 yra tik vienas Jėzus. Ir ateina jis su debesimis, švytintis Kristus, trimitus skambesį, giedokit, nes tai jubiliejus metai, iš Siono kils išgelbėjimas, ateina jis su debesimis, švytintis Kristus, trimitus skambesį, giedokit, nes tai jubiliejus metai, iš Siono kils išgelbėjimas. Ir ateina jis su debesimis, švytintis Kristus, trimitus skambesį, giedokit, nes tai jubiliejus metai, iš Siono kils išgelbėjimas, ateina jis su debesimis, švytintis Kristus, trimitus skambesį, giedokit, nes tai jubiliejus metai, iš Siono kils išgelbėjimas, iš Siono kils išgelbėjimas, iš Siono
išgelbėjimas. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Welcome, everybody. I know that there are some people at the back. Please come to the front. There's 1 or 2 seats here, so feel free to come. Sveiki atvykę visi. Mes matom, kad yra daugiau žmonių gale, tai yra prieki vietų atsisėsti. Ateikit drąsiai. Yeah. Don't be afraid. Nebijokit. It's a wonderful time to be together this first Sunday in Advent. Yeah, come. Pirmas Advento sekmadienis ir nuostabi proga būti kartu. We're fulfilling the gospel here that the people who come in last get the front seats. Tai išpildom Evangeliją, kad tie, kurie atkeliavo paskutiniai, They get the front jie seats. gauna pirmasis eilės. So Tai prašom, there's room for everybody. visiems yra vietos. We just had a wonderful time of worship. Ką tik nuostabiai išlovinom. And in our worship, God works. Ir mums šlovinant viešpats dirba. So in our time of worship, the Lord is already speaking to us. Taigi, kai mes šlovinam, viešpats jau mums kalba. And I wonder what he said to you. Ir man labai įdomu, ką jisai jums kalbėjo. What does the Lord say to you this afternoon? Ką šitą popietę viešpats jums sakė. What is he speaking to your heart? Ką jisai kalbėjo į jūsų širdį. Because sometimes we come to look at other people. Nes kartais mes ateinam žiūrėti kitus žmonės, But God is already speaking to us. bet Dievas, jisai jau kalba mums patiems. Now this afternoon I want to speak to you about faith activation. Taigi, šiandien aš noriu kalbėti apie tikėjimo aktyvavimą. I know that all of you are people of faith. Žinau, kad čia, kurie susirinkote, esate tikėjimo žmonės. Otherwise you would be watching TV or doing something else this afternoon. Kitu atveju šiuo metu užsiimtumėt kažkuo kitu, pavyzdžiui, televizorių žiūrėjimu ar dar kažkuo. Amen. But because we're people of faith, Bet dėl to, kad esate tikėjimo žmonės, and maybe because this is the first Sunday in Advent, ir dar dėl to, kad tai yra pirmasis Advento sekmadienis, the Lord is saying to us, this is not the time for being comfortable. viešpats mums sako, kad šiandien yra ne tas laikas, kada mes galim būti įsitaisę patogiai. This is not the time for sleeping. Ne laikas miegojimui, This is the time to be standing up. dabar yra laikas atsistoti. This is the time to be attentive to the Holy Spirit. Dabar yra laikas būti dėmesingam, ką šventoji dvasia sako. This is a time to activate that gift of faith. Dabar yra laikas, kada aktyvuojama ta tikėjimo dovana. Now,
we all have faith. Taigi mes visi turim tikėjimą, We all believe. mes visi tikime, We profess that in the creed. mes išpažįstame tai tikėjimo išpažinime, But I'm not talking about that faith. bet aš kalbu ne apie šitą tikėjimą, I'm talking about the supernatural gift of faith. aš kalbu apie antgamtinę tikėjimo dovaną. Say to me, supernatural. Pasakykite, ištarkit kartu antgamtinė. Antgamtinė. Supernatural. Antgamtinė. Yeah. From God. Iš Dievo. Yeah. Iš Dievo. Yeah. So God gives us the supernatural gift of faith. Taigi Dievas mums duoda antgamtinę tikėjimo dovaną. It's one of the 9 charisms that we read about in 1 Corinthians chapter 12. Tai yra viena iš 12 charizmų, apie kurias yra parašyta pirmam laiške korintiečiams 12 skyriui. And he gives us that supernatural gift of faith Ir jisai duoda mums antgamtinę tikėjimo dovaną, so that we can use it kad mes ją galėtumėm naudoti for the proclamation and the advancement of the kingdom of God. Dievo karalystės skelbimui ir jos pilnėjimui, atėjimui į žemę. So if you are not going to use that gift, Taigi, jeigu šitą dovaną nesinaudosit, well, God will not give you it. Dievas jums tiesiog jos neduos. But if you are going to use that gift of faith, Bet jeigu šitą dovaną naudositės, you are going to change the world. jūs pakeisit pasaulį. Who wants to be somebody who can change the world? Taigi, kas nori būti žmogumi keičiančiu pasaulį? Yeah, be careful how you answer, Atsargiai rinkitės atsakymą, because that means you need to activate nes nuo atsakymo pasirinkimo reiškia, kad jums reikės aktyvuoti the supernatural, antgamtinę, supernatural antgamtinę gift of faith. tikėjimo dovaną. Yeah. And we need to do this because we're living at a very important time in history. Tai reikia daryti dėl to, kad mes gyvenam labai svarbių istorinių laikmečių. And I want you to think about the next 10 years. Ir aš dabar kviečiu jūs pagalvoti apie būsimus 10 metų. Some old people are looking very worried now. Vyresni žmonės atrodo truputį susirūpinę. Yeah. 10 years is a long time when you're as old as I am. 10 metų yra nemažai, kai esi tokio amžiaus kaip aš. Think about the next 10 years. Galvokim apie būsimus 10 metų. Have we got any people in this room who are younger than 20 years old? Ar šitam kambarį yra žmonių, kurie yra jaunesni negu 20 metų? Praise God. Think about the next 10 years. Ačiū Dievui, galvokit apie Yeah. ateinančius Where dešimtmetį. do you want to be in the next 10 years? Kur norite būti po 10 metų? Where does God want you to be? Kur Dievas nori, kad jūs būtumėt? Anybody in the room who's under 30 years old? Ar yra 30-mečių? Yeah, praise God. Don't put your hands down. Yeah, if you're under 30, please raise your hands. Pakelkit rankas. Yeah. Kas yra? God Aplink has 30. got a plan for your life. Dievas turi planų jūsų gyvenimui. Yeah. And he says, pay attention. Ir jisai sako dėmesio. I've got things for you to do in the next 10 years. Esu numatęs jums dalykų padaryti per ateinantį 10-metį. I want you to activate the supernatural gift of faith. Noriu, kad aktyvuotumėt savo antgamtinę tikėjimo dovaną. That's the faith that moves mountains. Tai yra ta dovana, kuri judina kalnus. Those of us who are in this room are older. Tie, kurie šitam kambarį esantis yra vyresni, We will remember Mes- that in 1990 to the year 2000, the church focused on evangelization.
Jūs atsiminsite, kad metais dešimtmetis nuo 1990 metų iki 2000-ųjų bažnyčia susitelkė savo dėmesį į evangelizaciją. And the idea was, in the year 2000, Už to mintis buvo tokia, kad 2000-aisiais, 2000 years after the birth of Jesus, 2000 metų praėjus nuo Jėzaus Kristaus gimimo, we would give the Lord a wonderful present. kad mes padovanosim viešpačiui nuostabią dovaną. And that present would be, we would say to the Lord, the world is more Christian than it's ever been before. Ir ta dovana buvo ruoštasi, kad skambės taip: pasaulis yra labiau krikščioniškas negu bet kada anksčiau. That was the goal for the journey to the year 2000. Taigi toks buvo tikslas kelioniai į 2000-uosius. So how are we doing? Tai kaip mums sekasi? How are we doing in Europe? Kaip mums sekasi Europoje? How are we doing in Lithuania? Kaip mums sekasi Lietuvoje? Well, Christianity is still the largest religion in the world. Na, krikščionybė vis dar yra pati didžiausia religija pasaulyje. And it's easy to sit back and relax. Ir visai nesunku atsisėsti, atsipalaiduoti. But Christianity only represents 30% of the population of the world. Bet krikščionybė, jinai atstovauja tik tai 30% pasaulio populiacijos. Yeah. We have a big job to do. Mums dar yra didelių darbų, kuriuos turim nuveikti. Look around you. Apsižvalgykite. Look at the world around you. Apsižvalgykite į pasaulį aplink jūs. Look at your family. Pažvelkite į savo šeimą. Look in your colleges, your schools, your workplaces. Pasižiūrėkite į savo mokymosi vietas, mokyklas, darbo vietas. Look in your neighborhoods. Apsižvalgykite savo gyvenamoj teritorijoje. Do you see the kingdom of God advancing? Ar jūs matot Dievo karalystę, kuri pildosi? Or do you see there are many, many problems and challenges? Ar kaip tik matot, kad yra daug problemų ir iššūkių? At Easter this year, 2023, Šių Velykų metu, 2023 metų Velykose, we crossed an important threshold. We crossed a line. mes peržengėm vieną svarbę ribą. We have 10 years now. 10 years. Dabar yra likę 10 metų. 2023 to 2033. Nuo 2023 iki 2033. 2033 marks the 2000th anniversary of the death and the resurrection of Jesus and the outpouring of the Holy Spirit at Pentecost. Taigi tie metai 2033 bus žyminti lygiai 2000 metų nuo Jėzaus Kristaus mirties, prisikėlimo ir šventosios dvasios atsiuntimo. This is a very important time in history. Tai yra labai svarbus metas pasaulio istorijoje. This is a time where God is pouring out his spirit in abundance. Tai yra tas laikas, kai Viešpats lieja savo dvasią su perteklium. Pope Francis says, because of the challenges around us, Popiežius Pranciškus yra pasakęs, dėl tų iššūkių, kurie supa mus, we're living in a time mes gyvename when there is an overflow of the Holy Spirit. tokiu laiku, kai šventoji dvasia yra liejama su perteklium. The Holy Spirit is not being poured out. Šventoji dvasia nėra tik išliejama Drop lašelis by drop. po lašelio. The Holy Spirit Šventoji dvasia
The Holy Spirit Šventoji dvasia is being poured out as an overflow. Šventoji dvasia yra išliejama. But the question is, are we ready? Bet klausimas yra, ar mes pasiruošę. Now, yeah. Now already I see some people going, Iš karto matau žmonės prisidengiančius. yeah. Yeah, we're living at a time when there's an overflow of the Holy Spirit. Mes gyvenam tuo laiku, kai yra šventosios dvasios išliejimas. And this means we need to be ready. Ir tai reiškia, kad mes turim būti pasirengę. We need to have no fear. Mes turim nebijoti. We need to not worry if things feel a little messy. Turim neišsigąsti, jeigu yra truputį netvarkos. You know, when God pours out His Holy Spirit, Žinokit, kai Dievas išlieja savo šventą dvasią, there is a life, a new life. atsiranda gyvybė, nauja gyvybė. And you know where there's life? Ir žinot, kai yra gyvybė, Yeah, there are some challenges, yra iššūkių. but they're happy challenges. Bet tai yra laimingi iššūkiai, Because God disrupts those people who are comfortable. nes tai reiškia, kad Dievas išjudina tuos žmonės, kurie yra įsipatoginę. He says, this is not a time for sleeping. Ir jisai sako, nelaikas miegoti, I have poured out my Holy Spirit. išliejau savo šventą I dvasią. am pouring out my Holy Spirit. Dabar lieju šventąją And we're dvasią. living at a time of the overflow. Ir mes gyvename jos išliejimo So pertekliuje. God says, people, be ready. Taigi viešpats sako, būkit What will you pasiruošę. do with the overflow of the Holy Spirit? Žmonės, ką jūs darot su tuo perteklium šventosios Please dvasios? don't sit back and say, more, Lord. Prašau, tik nesėdėkit atsilošę ir sakykite daugiau How viešpatie. much more do you want? Kiek dar daugiau jums When reikia? there's an overflow of the Holy Spirit, Kai jau ir taip yra perteklius, there's an overflow of holiness, of sanctity, of gifts. yra perteklius šventumo dovanų. And the gifts are poured out for the transformation of the world. O dovanos yra duotos tam, kad pasaulis būtų perkeistas. I'm looking at a group of leaders today. All of you are leaders. Šiandien aš žiūriu į jūs kaip į vadovus, kaip į grupę vadovų. Visi iš jūsų esate vadovai. Don't look at your weaknesses. Nežiūrėkit į savo silpnybės, Don't look at your inadequacies. nežiūrėkit į savo nepilnavertiškumus. The Lord will give you everything that you need. Dievas duos viską, ko jums reikia. This is the time when God is pouring out His Spirit as a torrent of grace, a water flow of grace. Tai šiuo metu yra tas laikas, kai Dievas lieja savo šventąją dvasią kaip malonės srovę. When we look around us, there are many challenges. Kai žvalgomės aplinkui, matom daug iššūkių. In my country, our parish communities are growing weaker. Bent mano šalyje mūsų parapijos bendruomenės į jos silpsta. I don't know what it's like here. Nežinau, kokia situacija Lietuvoje. We're seeing young people who are not engaging with the church. Mes stebime jaunus žmonės, kuriems sunku susitapatinti su bažnyčia. Our society in Europe is becoming more and more secularized. Visuomenė Europoje tampa vis labiau sekuliari And Christianity is moving from being the center ir krikščionybė juda nuo būklės buvimo centre to being on the edges. Prie buvimo pakraščiuose. People say, oh, religion, it's a lifestyle choice. Žmonės sako, tikėjimas, religija, čia yra toks gyvenimo būdo pasirinkimas. Like it's a kind of a hobby, a leisure activity. Ar panašiai kaip tai būtų kažkoks hobis arba kažkokia laisvalaikio veikla. We know, my friends, that our faith is not a lifestyle choice.
Draugai, mes žinome, kad mūsų tikėjimas nėra gyvenimo būdo pasirinkimas. Our faith is a matter of life or death. Mūsų tikėjimas yra gyvenimo arba mirties reikalas. God said to the people of Israel, I set before you life or death. Which do you choose? Dievas pasakė Izraelio tautai, aš prieš jūs padedu gyvenimą arba mirtį, kurią jūs pasirenkat. We've made that choice. Mes padarėm apsisprendimą. Life in Christ Jesus. Gyvenimas Jėzuje Kristuje. Maybe today we need to renew that choice. Daugelis iš mūsų turim šiandien atnaujinti šitą pasiryžimą. Maybe some of us today have grown a little bit sleepy. Galbūt kai kas iš mūsų į šiandien atkeliavo mieguistas. Maybe some of us today recognize we've grown lukewarm. Galbūt kai kas atpažįsta, kad atvėsom. We're talking about the matter of life or death. Šnekam apie gyvybės ir mirties klausimą. Not just for us, Ne tik dėl mūsų, but for the world in which we live. bet dėl pasaulio, kuriame mes gyvename. Jesus said, I've come that they may have life. Jėzus pasakė, aš atėjau, kad jie turėtų gyvenimą. Life in its fullness. Gyvenimo pilnai, apsčiai. Not just life when I feel like being lively. Ne tik tai gyvenimo, kai aš toksai gyvybingas jaučiuosi. We're talking about life Mes šnekam apie gyvenimą. that comes to us each morning when we wake up. Tas, kuris ateina kiekvieną rytą, kai mes pabundame. When we wake up each day and we know who we are in Christ Jesus. Kai mes pabundame ir tiksliai žinom, kas esame Kristuje Jėzuje. When we wake up each day and we know we belong to a family, the family of the Lord. Kai mes pabundame ir žinom, kad priklausom tautai, viešpaties tautai. And when we wake up each day and our life has a meaning and a direction and a purpose. Ir kai ryte atsibudęs, aš žinau, kad mano gyvenimas turi reikšmę ir prasmę ir tikslą. This is what it means to live the fullness of life. Tai reiškia išgyventi pilnumą gyvenimo. Are you living life in its fullness? Ar išgyvenate gyvenimo pilnumą? Oh, you don't sound like you are. Ne visai skamba tarsi. What happened? Kas nutiko? Yeah. What happened? Kas nutiko? Well, I'll tell you what happened. Aš pasakysiu, kas nutiko. In our world today, Mūsų pasaulyje šiandien there are forces at work. There are powers at work. yra veikiančios tokios jėgos. And these things come and they erode, they take away the things of the Lord. Ir šitos jėgos ateina ir jos išrauna, atima Dievo dalykus. One of the tricks of the enemy, the devil, Vienas priešo velnio gudrybių is simply to make God's people fall asleep. yra paprasčiausia įvesti Dievo žmonės į miegą. Because when we're asleep, Nes kai mes miegame, we pose no danger to anybody. mes nesame grėsme niekam, We forget who we are. mes pamirštame, kas esam, We forget who we're called to be as followers of Jesus Christ. mes pamirštame, kuo esam pašaukti būti kaip Jėzaus Kristaus sekėjai. And we simply walk around like robots. Ir vaikštinėjom kaip robotai. And the Lord looks at us and he says, wake up! O viešpats žiūri mus ir sako, kelkis, Wake up. kelkis. This is not a time for sleeping. Nelaikas miegoti. Yeah. It's a time to be shocked into life. Dabar yra laikas būti šokiruotam į gyvenimą, pabudintam. And this is what Advent is about. Adventas ir yra apie tai. We'll call in the medical team for those who just had a heart attack. Kam ką tik tai širdis iššoko, tai pakviesim greitai. You see, humanly speaking, we can feel depressed. Žmogiškai šnekant, mes galėtumėm dabar pasijausti labai nuliūdę.
Because we look at the world and there are many problems. Nes pažvelgus į pasaulį yra gausybė problemų. We look at our lives and maybe there are many difficulties. Žiūrim į savo gyvenimą ir veikiausia ten yra labai daug sunkumų. I have many difficulties. Aš turiu daug sunkumų. But I know that nothing is impossible for God. Bet aš žinau, kad nėra neįmanomų dalykų Dievui. Now the enemy, the devil, wants to persuade you O priešas, velnias, jisai nori įtikinti, that you are powerless. kad jūs esate bejėgiai. And that's a truth actually. Ir tai iš tikrųjų yra tiesa. We are powerless. Mes esam bejėgiai, But we belong to the God of all power. bet mes priklausome Dievui, kuris yra visagalis, kuriam priklauso visa galia. We're born into the family of God. Mes esame gimę šeimoje And God has given us all authority in heaven and on earth. Dievo šeimoje ir jisai mums yra davęs autoritetą valdyti žemiškus ir dangiškus dalykus. He's given us the power of His Holy Spirit. Jisai davė savo šventąją And He dvasią says, go, ir jis sakė, eikite, make disciples, padarykite mokiniais, baptize them, teach them, krikštikit, go in my name and make a difference. mokykite, eikite mano vardu ir darykite And skirtumą. know that I am with you until the end of time. Ir žinokit, kad aš esu su jumis iki pasaulio pabaigos. Do not allow the enemy, the devil, to rob you of your capacity for living life in its fullness. Neleiskite, kad velnias pavogtų jūsų gebėjimą gyventi pilną gyvenimą. Do not allow your emotions to tell you, oh, everything's too difficult. Neleiskit, kad jūsų emocijos diktuotų ir sakytų, oi, viskas per sunku. Don't allow the enemy, the devil who is the liar, to speak lies to your mind. Neleiskite velniui, kuris yra melagis, kalbėti melų į jūsų protą. Stand on the truth. Stovėkit ant tiesos. Stand on the promises of God. Stovėkit ant Dievo pažadų. This world may be difficult, Gali būti, kad šitas pasaulis but yra we sunkus, believe in a God bet mes tikime Dievu, who has promised to be with us until the end of time. kuris yra mums pažadėjęs būti su mumis iki pasaulio Amen. pabaigos. Amen. Amen. God is with us. Dievas su mumis. Say that. Pasakykit, Dievas su mumis. We will not fear. Mes nebijosim. Mes nebijosim. Nothing is impossible for God. Nieko nėra neįmanomo Dievui. Wow, complicated in Lithuanian. Right. So, God is with us. Dievas yra su mumis. We will not fear. Mes nebijosim. Nothing is impossible for God. Nieko nėra neįmanomo Dievui. Amen. Write those words on your heart Įsirašykit šituos žodžius į savo širdis. so that tomorrow morning when you wake up, Kad rytoj pabudę, and I don't know how you wake up. nežinau kaip jūs pabundat, I wake up sleepy. aš tai apsimiegojus pabundu. Yeah. But that's the moment I need to remind myself, God is with us. Bet tai yra momentas, kada aš pati savo turiu priminti, kad Dievas yra su mumis. Every day has problems. Kiekviena diena turi savo rūpešių. That's when I need to remember, I will not fear, Tada aš turiu prisiminti, aš nebijosiu, because nothing is impossible for God. nes nieko nėra neįmanomo mūsų Dievui. Let's have a look at the hallelujah, hallelujah. Let's look at the scriptures. Pažiūrėkime į šventą įraštą. There are many scriptures we could look at today. Šiandien galėtumėm atsiversti daug švento rašto ištraukų. I want to go to the beginning of Luke's gospel. Aš norėčiau nukeliauti į pačią pradžią, Luko Evangelijos pradžią, Because I want to just briefly look at Mary. nes noriu
taip greitai, bet kartu pažvelgti į Mariją. Now, we can be thinking about many things here. I'm making it short. Galima apie daug ką mąstyti, bet aš trumpai. And I want to look at Mary as the woman of the Holy Spirit. Į Mariją šiandien noriu žiūrėti kaip į šventosios dvasios moterį. She was the one who received the overshadowing of the Holy Spirit. Jinai buvo ta, kuri buvo pridengta, uždengta šventosios dvasios. Before Christ was born. Prieš gimstant Jėzui. She was the one who knew what it was to live in the power of the Holy Spirit. Jinai žinojo, ką reiškia gyventi ir išgyventi šventosios dvasios galioje. During the life of Christ. Jėzaus Kristaus gyvenimo metu. And she was the one, because she was a woman of the Holy Spirit. Ir jinai, dėl to, kad jinai buvo šventosios dvasios moteris, who, after Jesus had died and had risen, po Jėzaus Kristaus mirties ir prisikėlimo, when everybody seemed to be very confused, kai atrodo, kad visi buvo labai she pasimetę, was not confused. jinai nebuvo You see, the pasimetusi, Holy Spirit takes away any confusion. nes šventoji dvasia patraukė bet kokį pasimetimą. In those days after the resurrection, the disciples were afraid. Tomis dienomis po prisikėlimo mokiniai Mary- buvo išsigandę. Mary was not afraid. Marija nebuvo The išsigandus. Holy Spirit removes all fear. Šventoji dvasia atitraukė bet kokią baimę. And what did Mary do? She accompanied the disciples. She stayed with the disciples. Tai ką Marija darė? Jinai buvo kartu su mokiniais. She was waiting for them to receive that overshadowing of the Holy Spirit. Jinai laukė, kada mokiniai gaus tą šventosios dvasios uždengimą. Because she knew the Holy Spirit changes everything. Nes jinai žinojo, kad šventoji dvasia keičia viską. She wanted them to be in that upper room place. Jinai norėjo, kad jie visi būtų tam viršutiniam kambarį. She was praying for them to receive that Holy Spirit. Jinai meldėsi, kad jie gautų šventąją dvasią. And then, when they left the upper room in the power of the Spirit, Ir kai jie gavę šventosios dvasios galę, visi išėjo iš viršutinio kambario. I like to think Mary left the room last. Man patinka galvoti, kad Marija iš to kambario išėjo paskutinė. Because she was already filled with the life, the love, and the mission of the Holy Spirit. Nes jinai jau buvo užpildyta ta šventosios dvasios gyvybė, šviesa ir misija. She saw them all go out into the streets of Jerusalem. Jinai matė, kaip jie visi išskubėjo į Jeruzalės gatves. And I can just imagine her just watching them go, transformed. Ir aš galiu tik įsivaizduoti, kaip jinai žvelgia į juos, mato juos perkeistus, Filled with power, pripildytus jėgos, moving out into the city. judančius į miestą. And she will have maybe been doing a little dance. Ir galbūt jinai pati savo pasišoko. And she'll have been waving them goodbye. Ir mojo jam iki. Because they were setting out on the biggest mission trip that had ever taken place. Nes jie išėjo į pačią didžiausią misiją, kokia šitam pasauliui yra iš viso buvus. And all that happened Ir visa tai nutiko, because she was faithful to God's call in her life. nes jinai buvo ištikima Dievo pašaukimui jos gyvenimui. All that happened Visa tai nutiko, because Mary believed that nothing was impossible to God. nes Marija tikėjo, kad nėra Dievui neįmanomų dalykų. When we read that story of the Annunciation, Kai mes skaitome šitą aplankymo pasakojimą, when we read this with the eyes of reading the whole Bible story,
tomis akimis, kur skaitome pilną biblinį pasakojimą. This story of the Annunciation is very, very special. Šitas aplankymo momentas yra labai ypatingas. Because you know in the scriptures things follow a pattern. Nes, žinot, šventajame rašte viskas dedasi tam tikrų tvarkingų būdų. And the biblical pattern is often that the angel comes. Ir tas biblinis modelis yra toks, kad angelas ateina to holy people in holy places. pas šventus žmonės šventose vietose. Just before this story of the Annunciation, we have the birth of John the Baptist being told. Vos prieš šitą pasakojimą, Marijos aplankymo, mes girdime kitą pasakojimą apie Joną Krikštytoją, kaip jisai gimė. The angel appears to the holy man, Zechariah, in the temple. Normal pattern of things in the scriptures. Angelas aplanko šventą žmogų Zachariją šventykloje. In this story, the Annunciation, Šitam pasakojime the angel comes to a little known town. Nazareth was a nowhere place. angelas apsilanko mažame miestelyje Nazarete, kuris buvo praktiškai nežinoma vieta. Not an important place like Klaipėda. Netokia svarbi vieta kaip Klaipėda. Nazareth was a nothing happening place. Nazarete nieko nevyko. And Mary was not a famous woman. O Marija nebuvo garsi moteris. She was a young girl in a not very famous place. Jinai buvo tiesiog jauna mergaitė, nežinomoj vietoj. And she's visited by an angel. Ir jinai buvo angelo aplankyta. Immediately, when we read that word, we think something different is happening. Kai perskaitom šitą žodį, suprantam, kad čia kažkas kitoniško darosi. Just like in this year, 2023, something different is happening. Taip pat kaip ir šiais metais, 2023 metais, kažkas naujo dedasi. It's important to pay attention to the details. Yra labai svarbu kreipti dėmesį į detalės. And when the angel visits Mary, this young woman, she was disturbed by the message. Ir angelui aplankius šitą jauną mergaitę, Mariją, jinai buvo sutrikdyta šitos žinios. She had an emotional response. Jos atsakas buvo emocijomis grįstas. Now, when did you last read the word of God and become disturbed? Kada jūs paskutinį kartą skaitėte Viešpaties žodį ir buvot sutrikę? I might ask, when did you last read the word of God? Aš neklausiu, kada jūs paskutinį kartą skaitėt Dievo žodį. Now, I don't want you to say, oh, we've all been to mass today, so we've read the word. Nenoriu, kad sakytumėt, jo, mes visi buvom šiandien mišiose, tai Dievo žodį mes skaitėm. No, that's hearing the word. Tai yra girdėjimas Dievo žodžio. When did you last read the word, open the scripture, feed on the scripture? Kada paskutinį kartą atsivertė šventą raštą ir maitinote švento rašto žodžiu? I'm encouraging you, I'm not checking up on you. Netikrinu jūsų, bet noriu jūs įkvėpti. You see, the word of God is food for the journey. Matot, Dievo žodis yra maistas kelioniai. And one way we can keep going Ir mes galime eiti vienokiu būdu. is to feed on the word of God. Tai būtent maitintis Dievo žodžiu. And we feed on the word of God Ir Dievo žodžiu mes maitinamės by reading the word of God in the power of the Holy Spirit. skaitydami Dievo žodį šventosios dvasios galioje. Supernatural. Antgamtiškai. Supernatural. Antgamtiškai. Yeah. Supernatural faith. Antgamtinis tikėjimas, When we read the word of God, kai mes skaitom Dievo žodį,
allows the word of God to come alive for us. Leidžia Dievo žodžiui apsigyventi, ateiti kaip gyvam mumyse. So Mary is disturbed by this message from the angel. Taigi Marija yra sutrikusi nuo šitos žinios, kurią išgirsta iš angelo. And then she begins to use her mind to be rational. Ir tada jinai pradeda naudoti savo protu. Now that's an important word. Būti racionali, tai yra svarbus žodis, Because for many people of faith, nes daugeliui tikėjimo žmonių, they say, oh, don't let your mind get in the way. Jie sako, tai tik tai neleis, kad tau protas sutrukdytų. And it's true, our minds can be a big problem. Ir tai yra tiesa, mūsų protai gali būti problema. We can overthink things. Mes galim dalykus tiesiog permastyti. But the Lord wants to renew our minds. Bet Dievas nori atnaujinti mūsų protus. St. Paul said to the Romans, let your minds be renewed. Šventasis Paulius sako romiečiams, tegul jūsų protai būna atnaujinti. By a spiritual revolution. Dvasinės revoliucijos. Yeah. We need our minds to be transformed. Mums reikia, kad mūsų protai būtų perkeisti. So that we can use our minds, use our rational capacity. Kad savo protai, savo protiniam galiom galėtumėm naudotis. To ask the right questions. Tam, kad užduotumėm teisingus klausimus. Mary knew the right question to ask. Marija žinojo teisingą klausimą. As she hears what the angel has to say to her, Jinai girdi, ką jai sako you're going to angelas. conceive, you're going to bear a son. Tu pradėsi lauktis, tu pagimdysi sūnų. She asks, how can this come about since I am a virgin? Good question. Jinai klausia, kaip tai įvyks, nes aš esu nekalta. Geras klausimas. Good question. Geras klausimas. And the response is O atsakymas? the Holy Spirit. Šventoji dvasia. You see, the Holy Spirit can expand our minds. Šventoji dvasia gali praplėsti mūsų protus. When our minds say, this is not possible, Kai mūsų protai sako, tai neįmanoma. the Holy Spirit can enlighten our minds. Šventoji dvasia gali apšviesti mūsų protus. So that things which seem impossible, Kad dalykai, kurie atrodė neįmanomi, how can a virgin conceive a child? kaip nekalta mergelė gali susilaukti vaiko. Nothing is impossible for God. Nieko nėra neįmanomo Dievui. What have you told yourself in your mind is impossible for you? Tai, ką jūs patys savo galvose pasisakėt savo, tai ir yra neįmanoma jums pasiekti. Today, activate that supernatural gift of faith Šiandien aktyvuokite šitą antgamtinę and say, nothing is impossible. tikėjimo dovaną ir sakyti, nieko nėra I believe neįmanomo. that there are many of us here Aš tikiu, kad čia yra susirinkusių daug, who said to the Lord, Lord, I promise everything. kurie sakote, viešpatie, aš viską prižadu. And then it feels good for a few minutes, Tada kelias minutės gerai jaučiatės, maybe a few days. gal kelias dienas. You know, maybe a couple of days after this, you go, oh, it was wonderful on Sunday. Gal kelias dienas, vat, po šiandien sakysit, o, kaip buvo faina sekmadienį. But by the time we get to Friday, Bet kai ateis penktadienis, it's all a distant memory. bus tolima atsiminimas. And it's back to normal. Ir vėl kaip visada. Friends, the new normal Draugai, naujas normalumas is life lived in the power of the Holy Spirit. yra gyvenimas gyvenamas šventosios dvasios galioje. Day by day, Diena iš dienos. moment by moment, Momentas po step momento. by step, Žingsnis po žingsnio. new every morning, Naujas kiekvieną rytą. no turning back.
Negrįžimas atgal. We are moving forward. Mes judame į priekį. Amen. Amen. Without fear, Be baimės, with power su gale to change the world. keisti pasaulį. Are you with me? Ar jūs su manim? Oh, well, you're a bit more with me now. Dabar jau jūs kartojo daugiau kartų su I'm going to manim. keep going. Aš toliau tęsiu. I'm going to keep going till we together make it to say yes to the Lord in all things. Tęsiu toliau, kol mes visi kartu keliausim ir vieningai pasakysim taip viešpačiui visuose dalykuose. On that day, after going through her emotional disturbance, Taigi tą dieną, išgyvendama tą emocinį sutrikimą, after battling with her mind, po to, kai kovojo su savo mintimis, Mary is able to say yes. Marija sugeba pasakyti taip. Let it be done unto me. Jinai sako, tebūnie taip būna man. She's able to give her fiat. Jinai sugeba atiduoti savo fiat And that was a supernatural act of faith. ir tai ir buvo antgamtinis tikėjimo žingsnis. Because she'd no idea how everything was going to work out. Nes jinai net neįsivaizdavo, kaip viskas vyks toliau. So often we want to know the details. Taip dažnai mes norim viską detaliai žinoti. Pope Francis says, often we're looking for the searchlight. Popiežius Pranciškus sako, dažnai, kai mes ieškom tos šviesos, You know, the searchlight lights up everything. paieškos komandų šviesa, kuri uždega ir ieško pradingusio. And Pope Francis says, God is not giving us the searchlight. Popiežius Pranciškus sako, kad Dievas mums neduoda tos plačios paieškos šviesos. He's giving us the spotlight. Jisai duoda taškinę šviesą. Now, if this was a dark room and I am in the spotlight, Jeigu tai būtų tamsus kambarys ir aš būčiau apšviesta taškiniu apšvietimu, I would be totally illuminated. You would see me. aš būčiau visiškai apšviesta, jūs mane matytumėt. And I would not see you. Ir aš jūsų nematyčiau. Because when you're in the spotlight, Nes kai esi apšviestas taškiniu apšvietimu, you're illuminated, but you don't see beyond you. tu esi apšviestas, bet nematai, kas yra už tavęs, prieš tave. That's what it means to walk by faith. Tai ir reiškia vaikščioti tikėjimą. St. Paul says we walk by faith, not by sight. Šventas Paulius sako, mes einame tikėjimu, o ne regėjimu. But so often we want the searchlight, we want the big picture, we want all the details. Bet taip dažnai eidami mes norime matyti visą didįjį paveikslą su visom detalėm. Mary didn't go into all the details. Marija nesileido į detalės. She simply said, yes, let it be done unto me. Paprasčiausiai atsakė, taip, tegul tai įvyksta. And then she hears of another miracle. Ir tada jinai išgirsta apie kitą stebuklą. You see, when we step out in supernatural faith, Matot, kai mes žengėme žingsnį į antgamtinį then we tikėjimą, begin to see we are not alone. tada pradeda matyti, kad mes nesam vieni. She's not the only woman who received a miracle. Jinai nebuvo vienintelė moteris, kuri išgyveno stebuklą. She's told that her cousin Elizabeth, Jai yra pranešama, kad who jos people pusseserė called Elžbieta, barren, kurią žmonės vadino because Elizabeth was an old woman. nevaisinga, dėl to, nes jinai buvo vyresnė moteris. The old woman in her old age had conceived a son. Vyresnė moteris vyresniam amžiuje pradeda lauktis. Nothing is impossible to God. Nieko nėra neįmanomo Dievui. And what does Mary do? Ką daro Marija? She doesn't say, I have a big mission. I should take care of myself.
Jinai nesako, o aš pati turiu didelę misiją, man reikia pačiai savim pasirūpinti. She hears about her miracle cousin Elizabeth. Jinai išgirsta apie savo stebuklę esančią pusseserę Elžbietą. And immediately she sets out. Ir akimirksniu iškeliauja. A difficult journey in the hill country. Pasiryžta sudėtingai kelioniai kalnuotoj vietoviai. In the heat of the desert places, and she's pregnant, she sets out. Dykumų karštyje jinai yra nėščia ir jinai išsiruošia kelioniai. Why? Because the Holy Spirit sends us out. Kodėl? Dėl to, kad šventoji dvasia mus išsiunčia. And when she meets her cousin Elizabeth, kai jinai susitinka su pusseserė Elžbieta, we know miraculous things happened. mes žinom, kad stebuklingi dalykai vyksta. Elizabeth immediately recognizes what's happened. Elžbieta iš karto supranta, kas Marijai nutiko. You can do the whole Bible study. Iš šito galima studijuoti Bibliją. But what I'm trying to encourage us to do today Bet ką šiandien jūs kviečiu daryti, is to be people who embrace the supernatural gift of faith. būti tai žmonėms, kurie priima antgamtinę tikėjimo dovaną. And not only do we embrace that gift for ourselves, Ne tik priimti šitą dovaną dėl savęs. sometimes we're very good at receiving from the Lord. Kartais mums labai sekasi gauti dovanas iš Dievo. We're like consumers, more Lord. Duok man vartoti. And the Lord says, what have you done with everything that I've given you? O Dievas klausia, ką tu nuveikiai su viskuo, ką aš tau daviau. The best way to receive more from the Lord Geriausias būdas gauti daugiau iš Dievo is to give away that which He's given us. yra atiduoti tai, ką jau esam gavę. Mary received that great gift from the Lord. Marija, gavusi šitą nuostabę dovaną iš Viešpaties, She was going to be the mother of the Lord Jesus. jinai bus Viešpaties Jėzaus motina. And what does she do? She turns away from herself and reaches out to her cousin. Ir ką jinai daro? Jinai nusisuka nuo savęs ir keliauja pas pusseserę. As she takes the attention away from herself, what happens? More blessings. Taigi, jinai nuo savęs nukreipia dėmesį, kas sukelia dar daugiau palaiminimų. So today, do not just receive. Taigi šiandien ne tik priimkime, Be ready to release. būkime pasiruošę atpalaiduoti ir išleisti. Release the things that the Lord gives you, Išleisti tuos dalykus, kuriuos Dievas duoda, because that's how you're going to make a difference in the world. nes tik šitaip jūs pasaulyje ir darysite pokytį. Supernatural. Antgamtinis. Antgamtinis. Faith activation Tikėjimo aktyvavimas. Tikėjimo aktyvavimas. to change the world. Pakeisti pasaulį. Right. Pakeisti Right. pasaulį. We'll do it again. Dar kartą. Supernatural. Antgamtinis. Faith activation Tikėjimo aktyvavimas. to change the world. Pakeisti pasaulį. How are you going to live your life in a different way? Kaip jūs gyvensit gyvenimą tuo visiškai naujų būdu? How are you going to make a difference? Kaip jūs keisit pasaulį? The scriptures are full of stories of people who did just this. Šventajam rašte yra daugybė pasakojimų, kur žmonės tik taip ir gyveno. They came to that place of believing Jie įžengė į tą tikėjimo vietą, that nothing is too difficult for our God. į supratimą, kad nėra neįmanomų per sunkių dalykų mūsų viešpačiui. So this afternoon, Taigi šią popietę I'm encouraging you aš jūs raginu to be people who are not sleeping,
Būti tai žmonėm, kurie nemiega. I can see you're not sleeping Aš matau, kad jūs nemiegat. because maybe you're afraid of what's coming next. Stiklinė vis dar neišpilta. Yeah. I hope we're excited about what's Aš coming tikiuosi, kad jūs next. esat, kaip čia, džiugiai laukėte tos stiklinės. Because the Lord is working in this time, Nes Dievas veikia šiame in laike, this special time. šitame ypatingame laike. And be awake for 10 years Būti pabudusi 10 metų, because we're living at a strategic time in history nes mes gyvename strateginiu istoriniu laiku, where God is calling us to mobilize, kai Dievas mus kviečia mobilizuotis, to be awake, būti atsibudusiems, to be ready, būti pasiruošusiems, to receive priimti, so that we can be sent. kad mes būtumėm Now, išsiųsti. is there anybody with me? Ar dar yra su manim? Yeah, thank you. Thank you. One Ačiū, person vienas. is with me. Viena. No, you needed the translation. Right. Is there anybody with me? Ar yra su manim? Okay. So, only if you're with me are we going to pray. So, if you don't want to be with me, feel free to sit down. Coffee break's coming. Tai tik tie, kurie esat su manim ir pasiruošę keliauti, mes melsimės kartu. Tie, kurie ne, tai yra laisvi eiti gerti kavos. If you're with me, then we're going to pray this in now. Jeigu jūs su manim, tai mes dabar melsimės. And this is very important O tai svarbu. because as we gathered here this afternoon, we began with worship. Nes kai susirinkome, šią popietę mes pradėjom su šlovinimu. Now, God releases things in worship. Dievas išlaisvina dalykus šlovinime. Never take worship as the time when we sing a song. Niekada nebeimkite šlovinimo laiko, tarsi tai būtų dainos dainavimas. You know, I can go to a concert to sing a song. Dėl dainos dainavimo aš į koncertą galiu When nueiti. we worship, Bet kai mes šlovinam, as our prayer rises, God releases heavenly things. kai mūsų giesmė ir malda kyla, Dievas išlaisvina And in dalykus. our worship this afternoon, Ir šią popietę mūsų šlovinime God began releasing things in this room. Dievas pradėjo atpalaiduoti, išleisti dalykus. Already God is at work. Dievas jau dirba. And then as we proclaim the word of God, Ir kai mes skelbiam Dievo žodį, and deliberately I wanted you to assent to the word of God. sąmoningai, aš prašau, kad jūs kreiptumėte dėmesį į Dievo žodį. Power is released in heavenly places. Galia yra išleidžiama dangiškose vietose. Power from on high has already come among us. Galia ateinanti iš aukščiau nusileidžia ir būna tarp mūsų. And now I want us to be open to receive. Ir noriu, kad mes būtumėm atviri priėmimui. But the reason we're receiving Bet priežastis, dėl ko mes priėmam, is not so we go home with full pockets. yra ne tam, kad mes grįžtumėm namo prisikrovę pilnas kišenes. We're receiving for the sake of the world. Bet mes prisipildome dėl pasaulio. So let's just pray, and this is just a brief prayer, Čia dabar bus trumpa malda, because we're going to have longer prayer later. nes vėliau numatyta ilgesnė malda. But I just don't want us to miss what God is doing right at this moment. Noriu, kad mes nepraleistumėm, ką Viešpats daro dabar šituo momentu. So if you're ready to receive what God is already doing, just stand with me. Taigi, jeigu esat pasiruošę priimti, ką Dievas jau dabar daro, atsistokit. So just as you're standing, I want you to simply pray, "Come, Holy Spirit." Taigi, kai jūs stovite, aš prašau, kad jūs melstumėtės ir sakytumėt, ateik šventoji dvasia. Come, Holy Spirit of God. Ateik šventoji Dievo dvasia.
So the Lord says to us, He's reminding us. Taigi Dievas mums primena, He's reminding us about His power. Jisai primena mums apie savo galę. And I've got an image of the fire of the Holy Spirit. Aš turiu vaizdinį ugnies iš šventosios dvasios. I'm thinking of the burning bush that Moses saw. That's Exodus chapter 3. Galvoju apie degantį krūmą, kurį matė Mozė iš Išėjimo knygos 3 skyriaus. You know, when Moses saw that fire, Kai Mozė pamatė ugnį, things only happened when he moved towards the fire. dalykai pradėjo vykti tik tuo metu, kai jis pajudėjo link ugnies. The Lord is revealing things to us today. Dievas atskleidžia dalykus mums, But he says, come, bet jis sako, ateik, draw near to me. ateik arčiau link manęs. And as Moses drew near to that fire, Ir Mozė artėjant link ugnies, he heard the message. jisai išgirdo žinutę. You are standing on holy ground. Tu stovi ant šventos žemės. Stand this afternoon on holy ground. Stovėkim šiandien ant šventos žemės. Say to yourself, Pasakykim savo, I'm standing on holy ground. aš stoviu ant šventos žemės. And when we stand on holy ground, Ir kai mes stovim ant žemės šventosios, in faith, when we stand on holy ground, kai tikėjime mes stovim ant šventos dvasios we become žemės, holy. mes tampame šventi. Say, I'm holy because I'm standing on holy ground. Pasakykite, aš esu šventas, nes aš stoviu ant šventos žemės. Aš esu šventas, nes stoviu ant šventos žemės. Now, just allow yourself to look up. You might want to keep your eyes closed. You might want to open your eyes. But lift up your head. Bet pakelkit galvas. Galit laikyti užmerktas akis, galit atmerktas, bet pakelkit galvas. Because as we do this, we're taking the focus away from ourselves. Nes kai dabar čia esame, mes nukreipiam savo žvilgsnį nuo savęs pačių And we're focusing on the Lord. ir susikoncentruojame į viešpatį. And the fire of the Holy Spirit is before us. Ir šventosios dvasios ugnis yra prieš mus And it's a consuming fire. ir jinai yra visą naikinanti ugnis. It's a fire that burns up anything that is impure. Ir tai yra ugnis, kuri sudegina visą, kas yra netyra. If you're aware of anything in your life right now that's not right, just say to the Lord, consuming fire, refine me. Ir jeigu dabar į jūsų mintį ateina tai, kas yra netyra, negerai jūsų gyvenime, sakykite, visą naikinantį ugnie, nutyrink mane. Nutyrink mane. And the Lord is always gentle because he's a God of mercy and compassion. Ir Dievas, jisai yra visada švelnus, nes jis yra gailestingumo ir užuojautos Dievas. Moses took off his shoes. Mozė nusiovė savo batus. It's a sign of letting go of control. Ir tai yra ženklas paleidimo, nekontroliavimo. When you take off your shoes, you're more vulnerable. You're not so protected. Būdamas basas, tu esi labiau pažeidžiamas. Just let go of any ways in which you're trying to protect yourself. Paleiskit visus būdus, kuriais bandot apsisaugoti. Say to the Lord, Lord, I want to live for you. Pasakykit viešpačiui, Dieve, aš noriu dėl tavęs gyventi. Viešpatie, aš noriu dėl tavęs gyventi. And just let go of anything that could be holding you back. Ir paleiskit bet ką,
kas gali jūs vis dar laikyti. And then, as Moses stood before that fire, Ir Mozei stovint prieš šitą ugnį, as he removed his shoes, nusiovus batus, as he stood on that holy ground, jam stovint ant šventos žemės, the Lord said to him, I have a mission for you. Dievas Mozei pasakė, aš tau turiu misiją. And the Lord says to us this afternoon, to each one of us, Ir Dievas kiekvienam iš mūsų sako, just like he said to Mary, taip kaip sakė Marijai, I have a mission for you. tau turiu numatęs misiją. God has a mission for each one of us. Dievas turi misiją kiekvienam iš mūsų. And we cannot remain passive. Ir mes negalim išlikti pasyvūs. We need to step into what he's calling us to do. Mums reikia įžengti į tą vietą, And kur we need yra to jo step kvietimas. out in faith. Ir mes turime įžengti su tikėjimu. So just say to the Lord, if you're ready, say, yes, Lord. Ir jeigu esat pasirengę, tai pasakykit taip viešpatie. Yes, Lord. Taip viešpatie. I'm ready. Aš pasirengusi. Send me. Siūsk mane. Yeah. Send me in the power of your spirit. Siūsk mane savo šventosios dvasios gale. Siūsk mane savo šventosios dvasios gale. Teach me to walk in supernatural faith. Mokyk mane eiti ant gamtinių tikėjimų. Mokyk mane eiti ant gamtinių tikėjimų. Amen. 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 Now, friends, just look where we've traveled to this afternoon. Dabar, draugai, pažiūrėkit, kur mes nuėjom, kiek nukeliavom per šitą popietę. Brother Gediminas said, start at the back of the stage. I think it's for the cameras. Brolis Gediminas dėl kamerų, dėl garso sakė, pradėkit vidury scenos. Now, we've been advancing. Ir mes judėjom į priekį. Now, if you can't see at the back, we're at the top of 3 steps. Mes esame viršuje, 3 laiptelių viršuje. I think this is like our lives, Ir atrodo, kad tai yra kaip mūsų gyvenimai. that the Lord always calls us forward. Kad Dievas visada kviečia eiti į priekį. And it never feels very safe. Ir eiti į priekį niekada nėra labai saugu. It's an exciting journey, Tai yra visiškai nenuobodi kelionė. but the Lord is with us. Bet viešpats yra su mumis. Amen. Amen. We're going to take a break now. Do you want Dabar bus pertrauka. 20 minutes at least? Tai dabar pusę valandos pertrauka, tai renkamės čia po 3:15. Tai va, nevėluokim.